Taip, sveiki, Justai. Galite pasakyti adresą? Chemijos 17A, bet navigacija tai nuves. Tvarkoj, gerai. Nu, laukia. Tiesiog. Nu ką, tik iš statybvietės apsitarėm visą tvirtinimą, tai finais Esvė mums pagelbė, sakė, pasisiūlė, sako, galim duoti tvirtinimo varžtų, klijų ir panašiai, ką mes ir planavom daryti. Tai dabar pas juos užsuksiu, sakė, truputį papasakos, esminis dalykus, svarbius dalykus, tai bus įdomu. Šiaip neįdomu, kiek kilogramų susidėsi visą namuko konstrukciją, bet jaučiu, kad ne vienas 100 kilogramų gali būti. Net nelabai įsivaizduoju. Here we go! Sveiki, gyvė. Malonu. Malonu, gyvėta. Malonu, Aurimas. Žinau. Stinas, Esvė. Nu. Nu. Pranko. Lengvai radau. Viskas gerai. Ten čia aikštelį numečiu mašiną. A, gerai, negalvau kažkaip o mašinas. Fainai, aš pas jūs tada lankiausi Klaipėdai. Aha, paskes. Jo. Tai tenais. Jo, ten tu parodė ant lentelių tos tvirtinimus, kokie gali būti, kad užslėpta tas varžtas. Vien terasai visas stendas, kiek sistemų gali būti. Mm-hmm. Pradedant ten, žinai, šaudimu, gali būti paslėptas su sraigtais, gali būti su, sakysim, įvairiais sraigtais didesnė, mažesnė galva, tai na, jo. Visokį čia variantų galima. Terasa mūsų toks jau... Paskutinis. Nu, ne paskutinis, bet jo, kol kas vėliau tai dabar. Jo, su kompresoriais su visa įranga. A. Bet mediena tarpusą dar ir klijuosis, o ne? Taip. Mm. Ir klijus irgi taip pat pasiūlysim. Jinai gali būti tiek tam, tai yra greičiausiai poliuretaniniais klijais klijuosim. Kadangi ant vandens, tai greičiausiai reikia žiūrėti iš D4, kurie atsparesni, sakysim, drėgmė. Mm. Laukia stovėti ir bus kaip kaulas tvirti, jeigu juos realiai... Nes be klijų būna tas karkasas toks taip biškiai girgždantis, ypatingai, kad čia vis tiek judantis jo, dalykas. Taip. Tai šitoj vietoj klijai bus kaip nu, labai stipriai laikantis dalykas, plus prifiksuoti bus visi vienis, tai visim vinių vėl visas asortimentas jų gali būti. Tiek juostose jungti, tiek būgnuose jungtos sistemos. Skirtingai, kas kaip naudoja, tai turim pilnai visą asortimentą, tai sakysim čia atvinis, susideda į nekalę ir ženkliai pasilengvinat savo darbą, plius tai, aišku, vinis, greitas. Vinis geriau gaunas negu, o čia yra negu diskusija, medvarštis. Jo, čia yra diskusija verta milijono, kiek žmonių, tiek nuomonių, vieni tik vinim. Kiti tik varžtais. Skirtumas tarp medsraigčio ir vinies yra tas, kad medsraigtis gavęs per didelį apkrovą jis dažniausiai lūžta. Vinis šiuo atveju jisai linksta. Galima perlinkti per pusę, jisai nesulūžta. Jis yra negrūdinto metalo, o sakysim, tie anglinio plieno jie visi yra grūdinti. Tai jie yra tvirti ir kieti, bet iki tam tikros jėgos naudojimo. Ir plus dar va, šita vieta yra klijai. Kai šauna vinekalė, nuo karščio viniai šitai klijai aktyvuojasi ir tokiu atveju prilimpa medienai. Ai. Ištraukti praktiškai neįmanoma, realiai neįmanoma, jau ten lupa visą medieną. Supratau. Tai va, o kas liečia pačią dangą, tai pagal darytus tyrimus, sakysim, jie beveik viršijo C4 klasę, galėtų būti kaip aukštesnė klasė, bet tiesiog vertinimo to, ką nedėjo. Okay. Čia grinai šitom dailylentėm, jau iš išorės. Iš esmės tai yra taip, terasinis raiktas arba fasadinis raiktas, jie gali būti viens kitas naudojami tiek terasinis fasadė, tiek fasadė terasinį. Mm-hmm. Tai yra pagrindinis skirtumas nuo standartinio medsraigčio, tai yra galvos dydis. Ir užbaigimas yra nu, praktiškai idealus, jeigu žiūrėti į klasikinę. Jo, neiššokia. Jo, įgriuvų, įplišų biškė būna. Su šitu, tai viskas ok. Nes lentelė šitą specialiai tokią netikusią prisukomina yra labai plona. O plona yra pati problematiškiausia. Plyšta, lūšta ir panašiai. Jo.
Aš ugnikalnėse saugiau jaučiausi, negu su paspirtuku važiuojant. Vakiam. Vočiopas parūpins mums elektrinius variklius, iš jų aš pirksiu propulsiono. Ir Dainius šnekės apie elektrą. Sveiki gyvi, Romai. Labas, Romai. Seniai matyti veidai jo. Nu, kaip sekės? Viskas gerai. Greitai. Viskas gerai. Labą dieną. Romas. Va, tau ir valtelę atvežę paderinau. Sakau, reikia čia vienam žvejų reik, sakau. Ai, dėl to reikia. Čia Aurimai prie namo kaip atsarginis ratas. Jo, jo. Paskutėm piesą. Dar manęs motociklo reikia. Irgi. Šiaip ar taip? Į temą. Matai, kaip svencialiai tie yra, tik kur vandens mosas, kur valdo tą tokią, žinai. Jo, jo, tie kateriukai. Šitas geras kateriukas, kur vandens mosas įplaukia į kateriuką ir su jo plaukia. Jo, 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 tada. Netoli molėtų gamina ten svirukai. Ai, gamina juos? Jo, jo, Lietuvoje. Lietuvoje gamina. Pasimo mosą ir pagal tai turbūt viską ten iš padaro. Nu, turbūt kažkoks tipinis yra ten tas. Taip. Tai per centrą, pasipikino normaliai. Jo, jis per centrą eina. Bet tas čia PM5, kaip sakė Martynas, yra rekomendacinis. Ta prasme, jeigu atsilenkimui užtenka, bet aišku, dar reikia seniai, jeigu čia kažkokia apdailais ar dar kažkas, tai tiesiog PM5, sako. Nu jo, čia jau CEMAS, tai čia jau riba turbūt. Pasistumė į tave. Į šos. Ai, kad pasistatyti galėtų. Jo, prisisuko, kad pasimatuoti. Teoriškai, nu tai... teoriškai. Čia yra nulis. Čia yra nulis. Nes, va, matot, visą šitą eilę eina nulis. Jo, tai jūsų sraigtas eina grinai... Matai, veikia leisti. Sraigtas viršaus iki dugno. Taip skaičiuotis, jeigu būtų taip. Jisai šalia. Taip. Bet jis reikia daugi toliau, tai jo. Tai dar toliau jis taip pasislėpia, ne? Tai aišku, išėjimas per šoną. Tai dar giliau pasistumės. Dar pasistums giliau, jo. Čia padaryti kabelių nėra. Su. Čia tai ne, tai aš padarysiu, čia viskas. Viskas. Jamu daugiau pasėdės, nes šį ir daugiau svorio galia. Bet sakė Svenselį, kad taip ir yra ir geriau. Taip, kad biškį pasadim, jo. Nuslops tavo dambukas. Nu, svarbiausia, dėl hidraulikos nieko pjaustyti nereikia. Taip. Kad viskas telpa. Čia esmė. Dar čia ne maksimalus kampas, dar šiek tiek trūksta. Bet esmė tokia, pažiūrėk. Čia mes kaip skvarsim iki čia dėl, tai čia dar galikia, kad jis lieka. Jo. Bent jo. Jo, tas rodovys jau penkiškiai tiek eina gilin, tiek jums einas ir... Benziną jūs pagal rekomendacijas, o šitą galit, elektriniam galit ir labiau jūsų. Bet žinai, jeigu čia nusimatysim kažkokią dar apdailą, tai... Kad viskas... Ar manau, ties čia ir reikia, ties tą virinimo siūlę. Liava, trys navietai, čia belia kiek elektros reikia. Įsivertinkit kažkokią nuotrauką su ruletė, pasidarykit. Tai va, viską, aš čia filmuoju, man čia viskas tvarkoji, kampas aiškus. Nu, čia aušai kelią. Nu ką, jau aiškiau biškį. Aiškiau savo reikės, man viskas irgi yra aišku daug naš. Reikti gilzės nusimatyti dabar, tos prasivesti, vofras. Gilzės nusimatyti, laidus reiks prasilginti tokius dalykus. Viso. Nu ir kažta dienelė. Žodžiai, atvykau pasimti savo nuotekų bako.
bus beveik apie netoli 300 litrų mūsų nuotikų bakas, kuris montuosis iš apačios, buvo įsirbiamas per terasą iš viršaus, tai turėtų atvažiuoti ir tada įkrausim Volveką. Volvekas gerai tarnauja ant tokio negabaritinio, nes į kuprą turbūt nepavyktų įkišti. Bus 3 metrai, tai čia na, įsiekia klausimas, kaip įkišim. Turbūt biškį reikės iškišti į lauką, bet bandysim. Į pabaigą? Nu, su platformai pabaiga. Dabar va, montuosim tavo šutbačkį. Easy buvo su virintojam. Piece of cake. Jo. Mačiau, karkas įsikėlė. Jo, karkasas viskas done. Ten greit surinkti, ne? Greitai karkasėlis, jo. Tuoj pradėsim šiltint. Aš tik galvoju, kad tu atsiskyrė. Nu jos toks rimtas. Sarkofagas. Ilgas. Nu, bet man reikia, žinai, aš negaliu aukštojo daryti, nes tada vandenį nekabins. Gerai, nešam. Nu jo, jo, reikia būtinai priekį atsilenkti. Šiek tiek be šansų. Ilgas bakelis 3 metrų, tai mes jį įsimontuosim šiandien po apačią, šiandien kniedinsis ir tada pradžiai prasimeruosim, pasikviesim santechniką, įsivertinsim, kur turi būti nuotekų vamzdis įeinantis, kur ištraukimas, kur išvalymui, tada vėl nusivešim šitą suvirintojam, padarys visas angas, užsukimus ir tada jau vėl atsivešim, bus galima pilnai užsiknėdinti ir nuotekų bakas bus done. UV sauliai neaktualus, nesilankstys, sakė, nesikraipys, centimetrinis bus geras.